Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Lengvesnis būdas rūpintis savo automobiliu. Atrask Hobby D11. Gerai, draugai, šiandien mes kalbėsime apie elektrą, nes šiandien yra sekmadienis, jūs turbūt pusryčiaujate ar gal dar šiaip kažką veikiate. Turime tokį įdomų modelį, šiandien skirsime dieną, kaip ir vakar skiriam Prancūzijai, nes vėlgi esame Prancūzijoje. Dabar kažkoks prancūziškas savaitgalis pas mus. Taip, žinai kas yra, ir mes šiandien kalbėsime apie Citroen. Nu. Kažkada Citroen buvo man toks labai specifinis brandas, jo automobiliai buvo labai specifiniai, jie būdavo labai komfortiški. Labai komfortiški, bet jie buvo kitokie, pripažin, charizmatiški. Taip. Taigi, kad patys prancūzai nevažinėtų metro, tai jie sukūrė Citroen tokią markę, bet žinot, kas yra su šitą markę? Jinai kuo toliau, tuo labiau praranda savo tą tokį specifiškumą. Okay. Nes dabar, ar Peugeot, ar Renault, ar Citroen, iš esmės yra tie patys automobiliai. O man tai atrodo, pataisyk, jeigu klystu, bet bent jau per mano karjerą, jeigu čia taip galima pavadinti, šitame Gazas Dugnas TV projekte, aš asmeniškai dar nečipinėjau nei vieno Citroeno iki šio savaitgalio. Taigi, šiandien turime puikią progą, nes savo laidoje turime Citroen C4. Citroen C4. Aš žinau, kad mūsų laidą žiūri Prancūzijoje, prancūzai net supranta, ką mes kalbame, nes pas mūsų tartis prancūziška tabula. Gerai, gerai, bičiuliai, viskas. Šiandien mes jums pristatysime štai šį elektrinį Citroen modelį. Taip, kad važiuoja. Taip, šis automobilis, kaip žinia, kadangi turi raidelę brūkšnelis C4, jis yra pagamintas ant tos pačios platformos kaip ir kiti C4 modeliai, bet turime visiškai elektrinę versiją. Ir ši elektrinė versija dalinasi savo platformą su tokiais automobiliais kaip Opel Mokka arba Peugeot 2008. Ir kaip nekeista, turi tas pačias techninės savybės, kaip ir mano dabar pastarėjai išvardinti modelis. Jis, kaip ir Peugeot, kaip ir Opelis, turi 100 kW galius elektros motorą sumontuotą priekį ir varantį priekinius ratus ir 50 kWh talpos bateriją. Bet, visai neseniai šis modelis gavo atnaujinimą, visgi turime ne pačią naujausią versiją, o jau išėjo naujesnė versija, kuri turi šiek tiek galingesnį elektros motorą ir šiek tiek didesnę bateriją. 50 kWh baterija, kažkada mes sakėm, wow, kaip gerai. Dabar jau mes sakom, kad 50 kWh yra jau ne taip wow, tai nėra blogai. Bet, visai neseniai, dar gudžiais 2023 metais mes rodėme Mazda MX-30, kuris turėjo dar liūdnesnę bateriją, tai buvo 36 kWh. Ir su manim, va šis šalia mane stovintis aukštaplaukis kolega ginčiuosi, sakė, o kam tau reikia tos didelės baterijos. Aš apie tą norėjau ir pakalbėti. Dabar Izidriu, tu sutinki, kad šitas auto, aš vis dar, žinok, kad laikausi tos pačios nuomonės, kad elektromobiliai vis dar yra labiau miesto automobiliai. Sutinku visiškai. Ir dabar tu pasakyk. Kai pagyvenęs su tavo Tesla dvi savaitės, tai suprantu, kad pažiūrėk, ar jau pasikrovė. Gerai, užtat aš, žinokit, nežinau, gal daug kas su manim nesutiks. Tesla nuvažiuoja daug, bet dar ne tiek daug, kad jaustumės komfortiškai. Todėl aš į kelionę. Taip, šaltų oro, tai šis tragedija kažkokia. Pagalvokit, mano važiuojamas atstumas apskaičiavau, nukrenta maždaug 60%. Nu, bet jau čia prie minus 20. Nu, taip, retai tai būna, bet tai buvo. Ir dabar, mes turime štai šį automobilį 50 kWh bateriją. Jums leis nuvažiuoti, nu, tokiu 300 km. Gerai, turėkime tą tokius skaičius. Vasara. Leis nuvažiuoti 300, žiemą iš tų 300 labai greitai pasidarys 200 ir galbūt netgi mažiau. Gerai, jeigu mes kalbam, ką aš ir sakiau, miestui per akis. Todėl jam baterijos kaip ir užtenka. Iš tikrųjų užtenka. Nes reikia neužmiršti, kad jeigu šio automobilio baterija padidėtų, iškart padidėtų ir jo kaina. Ir jo kaina. O kaina šio automobilio prasideda nuo maždaug 38 tūkstančių eurų. Konkrečiai šis stovintis man už nugaros kainuoja 40. Atrodo, kad ir nedaug. Dabar paskaičiuok, kad jeigu jūs registruojate ant įmonės, jums susigražina, jeigu grubiai sakant, 2,5 tūkstančių ir dar PVM. Tai virš 10 tūkstančių. Ir automobilio kaina staiga pavirsta į 30 tūkstančių. Taip, neblogai. Tada jau labai neblogai. Tada kaina gera. Man asmeniškai šis automobilis atrodo patraukliai, sportiškai, nes primena savo siluetų keturdurį kupė. Bet man labai įdomu, ar jis taip pat sportiškai elgsis ir kelyje. Nežinau, šitas automobilis, aš šis galvoju apie va tokius gamintus kaip Citroen, kaip Peugeot. Aš galvoju, ko jie gali patraukti pirkėją.
Aš manau, kad jisai gali patraukti tik savo dizainu ir kainą. Jau šitą o dizainas mane prisipažinsiu papirko. Bet jeigu bet kokiu atveju, iš tikrųjų automobilis atrodo gražiai, moderniai, vieniems gali patikti. Aš manau, kad labai daugams turėtų atrodyti patrauklus, taip. Nes čia yra turbūt vienas populiariausių segmentų, į kurį taiko šis automobilis, tai yra kompaktiškas crossoveris. Bet dabar aš norėčiau pasakyti vieną labai įdomų faktą, kurį desiniai sužinojau. Sakyk. Paulius Garkauskas, turėdamas žvitrę eksperto akį, pats nėra ekspertas. Taip. Kaip įdomu. Teisingai. Turėti akis tai reiškia būti ekspertu. Taip. Tad šokime į automobilio vidų ir pasižiūrėkime, ką žvitrė Garkausko ekspertinė akis pamatys ten. Na ką, draugai, štai mes esame viduje ir žinai, kas yra? No. Nežinau, man automobilio išvaizda yra moderni, čia skonio reikalas, gal nelabai mano skonio, bet žinok, atsisėdęs į vidų, aš labai maloniai nustebau. Man labai patinka šitas saliono vidus, va šitie ratukai. Nu man taip, žinok, respektinu Citroeną, kad paliko va šitus ratukus ir jie va čia su tokia dar tekstūra. Irgi net primena, kaip Citroeno tos trikampius tokius. Ir kiek čia turim įvairių, galite pasijausti net kaip atėję į kokią, nu nežinau, kaip žiek lentynėlių dviejų aukštų. Dabar tu pasakyk trumpai savo nuomonę, gerai, užteks. Labai erdvus salonas. Koksai? Erdvus. Fainas, ne? Tikrai, fainai tau čia, ne? Man nustebino, kad jis erdvus. O tu ką tu ten apie lentynėlės po kažkokias pasakai? Žiūrėk. Čia labai lentynėlių yra. Jo, o dabar lentynėlė, žiūrėkit, atsisėda jūsų keleivis ir sako, žiūrėk, aš noriu, pavyzdžiui, planšetę. Kas čia? Čia yra planšetės laikiklis. Tu gali čia va užsisakyti už papildomą mokestį planšetę ir taigi, ir tu turi planšetę, bet palaukite, aš noriu valgyti, nes visokai nepavalgyti. Aš noriu valgyti. Žiūrėk. O, dar vienas. Matęs kur, dabar pasakyti, ar tu esi kur nors tą matęs? Nematęs tikrai. Stalviršis. Geras, ane? Čia gal pasipjaustit, o nėra pjaustimo lentelė, neišlenda? Bet visai fainai, pasakyk. Aš žinau. Gamintojas teigia, kad šio elektromobilio sąnaudos yra 15,8 kWh 100 km. Nežinau, kodėl. Aš tai mieste tikiu. Ir ką, man tai patinka, žiūrėk, iškart parašė žmonės o kėbulo numerį. O kėbulo numeris yra automobilio istorija. Kai žmogus turi asmens kodą, automobilis turi ir numerį, pagal kurį mes galime sužinoti, ką automobilis veikia, kol pateko į jūsų akiratį. Taip, o geriausia tai istorija sužinoti, to kėbulo numerį įvedant į carvertical.com. Ir ten sužinosite daug įvairių gerų arba nelabai gerų dalykų, kuriuos jums vertėtų žinoti prieš automobilį įsigyjant. O dar labai gerai, kad pirkdami carvertical ataskaitas, jūs galite prisidėti prie mūsų kūrimo turinio. O tai padaryti labai paprasta. Perkat carvertical ataskaitas, pasinaudojat nuolaidos kodų gazas dugnas, šitaip perkat ataskaitas 20% pigiau ir prisidedat prie gazas dugnas TV kūriamų video. Nežinau, aš žinok, kažkaip nustebau ir Citroeno šitą vietą. Žiūrėk, skidelis iš tikrųjų tai šiek tiek apie nieką. Bet Peugeot vidus irgi labai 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 malonus ir toksai įsiskiriantis. Tai dabar, žinok, nežinau, ar pavyzdžiui Citroenas pranoktų Peugeot. Viskas, šiaip tai viskas gerai. Man patinka, žinai, kas, kad šitas automobilis ganėtinai erdvus. Tas taip, bent jau priekį sėdint, tai labai erdvus. Ir drįšiau teikti, kad visai dar patinka man salono medžiagų kokybė. Viskas, einam į galą pasižiūrėti. Labai normaliai drįšiau teikti. Labai gerai. Net ne normaliai, labai gerai. Aišku, žemėjantį stogo liniją šiek tiek turi sąlyčio su Pauliaus šukosenos viršumi. Gal, jau, kažkaip, žiūrėjau, galva, va taip kliūna, negaliu judėti. Jeigu Paulius būtų plaukas susitepęs labai tvirta priemonė. Tai jau būčiau pastrigęs. Fiksavimo plaukus, tai būtų užstrigęs. Būčiau užstrigęs jau čia. Bet dabar plaukai turi šiek tiek deformacijai vietos. Tai dar yra, dar šiai. Ne, bet jeigu kalbant rimtai, o mes visą laiką kalbant tik rimtai, tai šiaip tai, žinok, yra wow. Mane tai nustebino. Jisai mažas automobilis. Bet jis labai erdvus. Na, aišku, turime tunelį, va kaip Izidorius paminėjo, kad tai yra ant įprasto C4 bazės surestas. Platformos. Surestas elektromobilis. Aš specialiai sidariau duris ir pasitikrinti, ar turime tunelį, pasirodo, kad turime. Super. Nesiskūskim tikrai. Nesiskundžiam. Neturiu dėl ko skūsti. Nesiskūsk, kiek čia galim skūsti. Negaliu skūsti tikrai. Skūdžiam, tikrai negaliu skūsti. Nesipasistengim. Negaliu. Nauji metai ir nebesiskūskim. Mano rezoliucija buvo nauji metai. Citroen reiškia citrinai įdomu, ar ne? Ne, aš, nu, mano nauji metai rezoliucija buvo, kad tu mažiau skūstumys. Taip, tu mažiau skūskis iš vis. Ar skūsios mažiau. Jo, kaip įdomu, iš tikrųjų, šį kartą mes bagažinę pažiūrėsime kiek kitaip. Gerai, ne? Tai didelį. Palauk, pasiekiu, čia šoną pasiekiu, tą pasiekiu, o galo nepasiekiu. Ką tu pasiekiu? Galo.
Reiškia gili bagažinė. Šiaip tai normali. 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 Šiaip bagažinė, jeigu neklystų, 380 litrų. Kas yra gerai? Bet tu iš tikrųjų, pažiūrėjau, tenai kaip šunį vežioji, va ten uždaręs bagažinę, tu šiam padedi gerti, kad jisai čia išlindi ir po to vėl uždarai. Taip. A ne? Taip. Atrodo gerai, bet ar jis taip pat gerai važiuoja, tad keliaukime. Štai kur klausimas. Aš šiek tiek noriu sušilti ir atvykau pas mūsų į gazo namus, nes vėl reikia atlikti Pauliaus Audi TT diagnostiką, nes vėl užsidegė čekas, nes automobilis ne pirmos jaunystės, bet dėl tokios problemos man jau to serviso važiuoti nereikia, nes man padės OBD-11 diagnostinis prietaisas. OBD-11 yra prietaisas sukurtas Lietuvoje, nuolat tobulinamas Lietuvoje ir tai yra labai patogus daiktas kiekvienam eiliniam vairuotojui ir kiekvienam eiliniam vartotojui, nes su juo atlikti diagnostiką yra labai paprasta. Viskas vyksta tiesiog per telefono aplikaciją. Viskas supaprastinta iki negaliu. Jeigu nežinote, ką reiškia konkreti klaida, tiesiog paspaudžiate Google paieškos mygtuką šalia ir klaida jums bus paaiškinta. Šis prietaisas labiausiai atskleidžia visas savo galimybes su visais Volkswagen Audi grupės automobiliais nuo maždaug 98 metų, su BMW naujesniais negu E serija ir dabar šių metų naujiena su Toyota ir Lexus automobiliais nuo 2008 metų. Bet jeigu vairuojate kito gaminto automobilį, taip pat šis prietaisas gali jums padėti. Tad net jeigu šis prietaisas su jūsų automobiliu negali atskleisti visų savo pagrindinių funkcijų, vis tiek padėsiu nuskaityti variklio klaidas ir pavarų dėžės klaidas. Tai reiškia, kad jeigu jums bevažiuojant kažkur kelyje užsidegs check engine lemputė, tai pasijungę OBD-11 jūs žinosite, kokia klaida privertė tą lemputę užsižiebti. Atsiprašau, aš mačiau, jūs esate buvęs Amerikoje. Tai jeigu žmogus nori užsienį nusipirkti? Ai, teisingai, labai gero klausimo susilaukėme ir siunčiami šie prietaisai į užsienį. Taip, tai obd11.com elektroninė parduotuvė yra tarptautinė parduotuvė, siunčia prietaisą visur, kur tik įmanoma, tad jeigu gyvenate kažkur užsienyje, vis tiek galite jį užsisakyti, jį atsiūs ne tik į Lietuvą, bet ir į kitas šalis. O jeigu prietaisą norite įsigyti su 10% nuolaida, tai neužmirškite, kad galite pasinaudoti nuolaidos kodu gazas dugnu. Ir judam. Bet žinot, kas yra? Aš pasakysiu tokį vieną dalyką. Kalbant apie visus šitus naujus elektrinius automobilius, jie yra visi vienodi. Vairas lengvas, važiuoja paprastai, lengvai. Ir dabar aš galvojau labai ilgai, kuo gali va šitie tokie pigesni gamintojai išsiskirti. Jie gali išsiskirti kainą ir dizainą. Pavyzdžiui, mes visą laiką turim tokią auksinę taisyklę. Dvi. Pirma. Niekada negalima lyginti elektros kainos su benzininio variklio, ta prasme, benzininio automobilio kaina ar dizelinio. Ir antra taisyklė, negali lyginti seno automobilio ir naujo. Bet žmonės taip daro. Kainuoja automobilis 40 tūkstančių eurų. Už 40 tūkstančių eurų jūs galite rinktis jau naudotą Tesla Model 3, netgi Tesla Y ir dar visą eilę kitų, bet naudotų. Ir dabar iškyla klausimas, ar jūs norite, vis tiek tai yra rizika, pirkti naudotą automobilį ar naują. Žinau žmonių, kurie nori tik naują. Tada kaip jums pasirinkti būtent šitą modelį, kuo jis geresnis už kitus, tai nebent jūs galite, nežinau, jums yra labai gražus, kuo daugiau jis gali išsiskirti iš kitų niekuo. Man keista, kad garso izoliacija yra pusė velnio visai nebloga. Net ne pusė velnio, o gera. Gera. Jisai yra labai patogus mieste, nes vairas yra labai lengvas, stabdis yra keistas, regeneracija yra silpnoka, tai one pedal drive'as veiks liūdnai. Gerai, sport modas važiuoja per akis. Net nustebau, iš kažkaip nesitikėjau, kad jis ant sporto gali būti toks gyvas, bet tai yra elektra. Mieste jisai užtektinai ir eko režimas, ir štai tada bus toksai biški lavonėlis. Bet šiaip, nežinau. Ir man sakau, man labai, dabar tarkim, jeigu mūsų labai dažnai žmonės klausia, mums rašo Instagramą, gali parašyti ir mums Instagramą, ir klausia, man reikia, ką rinktis tarp to ir to, ką reikia rinktis, ir dabar jeigu sakytų, ką rinktis tarp, tarkim, Peugeot, Citroeno ir dar panašių automobilių kainos, jie visi yra vienodi. Ir aš nežinau, pavyzdžiui, kuo tarkim šitas modelis yra pranašesnis už kitus, sakau. Jums negali, nebent gali patikti jo išvaizdo, salonas. Ir čia jau prasideda skonio reikalas. Bet jisai, kad būtų kažko ypatingas, ne, jis yra tiesiog patogus miesto automobiliukas.
Gerai, šiek tiek keliamės į vidų sušilti ir aš noriu visiems pristatyti labai paprastą ir labai patogią aplikaciją, kuri vadinasi Car One. Čia vienoje vietoje pateikiama turbūt visiems vairuotojams aktualiausia informacija. Tai automobilio draudimas, techninė apžiūra, nedaug dieve pateksite į smo įvykį. Car One jums pasiūlys labai paprastą sprendimą, kaip tiesiog greitai užpildyti deklaraciją ir tęsti savo kelionę. Aš pas vairuoju elektromobilį kiekvieną dieną ir tarkim, žinau, kaip nuvykstu į kitą miestą, man atostogos prasideda tik tada, kaip automobilį pasikrauni. Gerai, Kaune aš viską žinau, kur pasikrauti, kitame mieste jau sunkiau. Taigi Car One jums parodys artimiausią krovimo stotelį. Vėlgi, išsprendžia problemą už jus. Jeigu jums reikia automobilį apsidrausti, jeigu jums reikia pildyti deklaraciją, jums primins, kada baigėsi jūsų vairuotojo pažymėjimas, kada baigėsi techninė apžiūra. Taigi, viskas labai patogu vienoje vietoje. Car One viską susistemina ir jums nereikės 15 aplikacijų, nes viską rasite vienoje vietoje. Kaip čia vairą nusileidžiu? Aišku. Aišku. O? O dabar jau čios kaip žmogus. Koks? Kaip prancūzas. Kodėl jau sėdėjai tos beretės? Pamiršau savo beretę namie, bet ūsus irgi pamiršau. Tos didžiulius tokius ūsus ir dryžuotą maikę ir kepurę raudoną. Tai iš tikrųjų valdo. Taip. Šis automobilis priima iki 100 kW, tiksliau apie 100 kW greito krovimo, kas yra gerai, nes baterija yra 50 kWh, tai ją pasikrauti užtruksite greitai. Aišku, reikia neužmiršti, kad toks krovimas galimas tik tai iki kokio 80% baterijos. Dar ir kažin ar tiek ištems. Nu, bet vis tiek, šiaip. Visai geras rezultatas. Galios šis automobilis neturi labai ypatingai daug, bet ir neturi per mažai. Šiaip važiuoja man jis ganėtinai smagiai užtenka man galio šio po miesto malantis. Iki 100 jis kažkada vis tiek įsibėgs anksčiau ir vėliau. Bet dabar kuo šis automobilis mane labiausiai nustebino? Jis turi gana sportišką išvaizdą. Vis tiek ta stogo linija tokia ale kupė. Bet sportiškai jis visiškai nevažiuoja. Ant posūkių jis svyra daug, netgi daugiau negu tikėčiausi. Turi labai lengvą ir labai neinformatyvų vairą. Bet jis yra komfortiškas. Ir tas man visai patinka. Kaip tokio dydžio automobilis, jis turi ganėtinai neblogą garso izoliaciją, tiksliau gerą garso izoliaciją, ir jis yra komfortiškas. Su jo visiškai neprisportuosite, bet nepavargsite su jo važiuoti. Stabdis absoliučiai neinformatyvus, vairas absoliučiai neinformatyvus ir per lengvas, bet užtat automobilis yra komfortiškas. Ko aš iš tokio dydžio automobilio nesitikėčiau? Nes dažniausiai būna problema, kai automobiliai būna nei sportiški, nei komfortiški. Čia iš vis dažna tokio dydžio crossoverių problema, kad jie tokie kaip ir standoki, bet negali pasakyti, kad jis yra labai kažkoks tai sportiškas. O šitas jisai minkštas, patogus, tylus. Tai aš jam tą tokį smagumo trūkumą esu labai linkęs atleisti. Jis nieko neįsiskiria, nieko nėra ypatingas, bet jis patogus ir smagus. Man jisai, ta kaip prasme... Kaip jis tau smagus dabar, tu man paaiškiai? Nes patogus. Smagumo tai man jame nedaug, tiesą sakant. Nu tai dar ne tavo laikas, dabar aš pasakiau, dabar jau tavo laikas. Gerai. Taip, automobilis yra simpatiško dizaino, jis yra tikrai talpus viduje, kas mane labai nustebino, turi gerą bagažinę, daug vietos priekyje, daug vietos gale sėdintiam keleiviam pagal savo gabaritus. Jeigu jums reikia automobilio, kurį būtų smagu vairuoti jį nebus. Bet jis bus komfortiškas, minkštas ir važiuosite savo tyliai ir patogiai. O dabar kas mane nepatiko, tai jis yra per minkštas, jis jau turi patį neinformatyviausią stabdžio pedalą. Aš nepaminu automobilio, kuriame stabdis suteiktų tiek mažai informacijos ir turi per lengvą vairą. Izidorius Paukštys yra toks žmogus, kuris pasako ir po to vėl viską iš kito galo vėl tą patį pakartoja. Užtvirtit. Pasiėmi Citroeną ir dabar kodėl jau pradėti. Kodėl mes kalbam viens per kitą? Ir dabar nesu mane suerzina. Aš jam duodu iš išvaizdą 8. Aš irgi duodu 8. Vidus, jisai yra talpus, aš jam duodu 8. Ir visai ir dar dizainas neblogas ir na, talpus. Tas dizainas toks savotiškas, bet šiaip jo, pagal tai, koks jis yra talpus, man nustebino, aš irgi duodu 8. Žiūrėk, kaip viskas blogai, bet pasirodo, visi balai yra gerai, ar ne? Ir tada dabar ateina, ar smagu su juo važiuoti, su juo patogu važiuoti. Su juo važiuoti nėra smagu, su juo važiuoti patogu. Vieniem yra smagu, kitiem nesmagu, bet su juo yra patogu. Ir aš jam duodu iš tai 7. Aš 6.
Tu tik ne juokim šešetą. Jeigu turėtų mažesnę bateriją, duočiau penketą. Tu tik ne juokim, gerai? Aš duodu šešetą. Dabar kaina. Kaina yra tokia vidutinė, kaip dabar tokios klasės elektromobilių. Baterija nėra... Aš labai gerai pamenu Mazda MX-30. Yra normali. Mazda MX-30 turi daug mažesnę bateriją. Taip, čia yra bet žinai kas, bet jie vairuot smagiau buvo. Jinai tokios labiau su charakteriu. Jo, turėjo šiek tiek išvaizda tokia specifiškesnė. Tai už kainą šiam automobiliu, žinok, duodu 8, nes šiaip vis tiek elektromobilis... Nuvažiuoja taip. Pakankamai neblogą atstumą pagal savo kainą, dar naujesnis modelis ir didesnę bateriją turi, tai ir konkurentai vertus, turi dar mažesnės baterijas, tai šiaip viskas gerai. Ir pagal naujų elektromobilių kainą, tai yra vienas iš pigesnių modelių. Taip. Aštuonetas, ne? Aštuonetas. Bet ką mes čia, Ta prasme, dabar Citroeno, visi prancūzai. Taip. Ir dabar visi prancūzai prie Eifelio bokšto, tu matyti? Aš buvęs prie Eifelio bokšto ir dar Eifelio bokšte esu buvęs. Kaip pažinsi, man buvo jame labai neaukų. Tai va, žinokit, dabar mes kažkaip matėm per prancūzijos kanalą, tai rodė per žinias, visi susirinkę prie Eifelio bokšto ir balsuoja. Taip. Ir balsuoja. Taip, atėjo Instagramą pas mus prancūzai, rašom prancūziškai, ten visi pervertėjo verčiasi. Man labai keista, kad prancūzai pradėjo mums rašinėti, bet jūs nerašinėkit, mes vis tiek nieko nesuprantam. Jo, ir mums šiaip maloniau, kaip mums rašo prancūzijos. Ir lietuviškai. Ir visi susirinko pas mus į Instagramą ir šiam C4 atidavė. Mokino mus kaip tarti. C4 gavo štai tokį balą iš jūsų. Įdomu, kad Gediminas, kuris daugiau už mūsų supranta apie visokius umliautus ant E, taip. Jo gimtoji kalba daugiau turi bendro, negu mūsų gimtoji kalba su prancūzų umliautinė kalba. Jo, Gedas su taberetė važinėja ir diržuota maikė. Įdomu, kad Gedas vietoj... Su skarelė. Jūs, pavyzdžiui, pamatėte kur nors turguje tą tokį uždangalą ant vairo? Ir pagalvojo, kokia nesąmonė. Gedas irgi tai pagalvojo, dėl to Teslas vairo užsimovė beretę. Taip, beretę. Kad būtų minkštą paimti. Jis taip pat, jis turi krosasanus su savo. A ne? Jo, visada. Sviestinį, visą laiką. Gedas brūkšnelis krosasanus. Palauk, kur aš čia dar mačiu? Ai, Gedas, mačiau, matėk į fejerverkus ir gaudosi pridegę su krosanu. Jo, bet Gedas dabar, čia šis parašė mums žinutę, tai sako, dabar aš ne Gedas, o Leget. Gedas su umliautu. Leged. Gedas. Leged. Taigi, Legedas. Leged croissant. Jo, jisai triumfo arkui. Po triumfo arką atsistorius skaičiavo balus. Ir sudedus galutinį rezultatą. Sudėjus šiam... visus umliautus ant E, šis automobilis gavo tokį vat bendrą balų vidurkį. Gerai. Įdomus automobilis, jūs vis laiką mūsų prašote vis pigesnių, tai va mes radom vieną iš pigesnių, bet nereiškia, kad blogesnių. Taip. O mes jūs kviečiame, užsukite pas mus į Instagramą, į YouTube'ą ir tenai galėsime susitikti bet kada jums patogiu laiku. 7 dienas per valandą ir 24 valandas per savaitę galite rasti mūsų Instagram'e, TikTok'e ir YouTube'e, Gazas Dugnas TV. Kaip matote, aš savo striukę pamiršau, todėl mes šiandien esame priversi nutraukti šią netaikingą programą ir tarėme jums sudie. Sudie. Судьё. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Lengvesnis būdas rūpintis savo automobiliu. Atrask Obidi 11.